Sezonas pasibaigė, sezonas prasidėjo. Sveiki ūkininkai. Vėl sveikinamės iš rapsų laukų standartiškai. Pristatysime mūsų produktus, jų naudojimą ir aišku apžvelgsime aktualijas. Tad apie šį lauką. Šitas laukas yra sėtas rugpjūčio 4 dieną. Dėta tik tai po 150 kg trašų su dideliu azotu. Tai jara mila 17, 11, 12. Dėta su dideliu azotu tam, kad buvo daug šiaudų. Apskritai Lietuvoje šiemet buvo daug šiaudų, bet apie šitą temą bei žemės dirbimą šitam sėjos būdui mano kolega Raimundas prates. Taigi, čia buvo priešsėlis žieminiai miežiai. Kaip ir minėjo kolega, turėjom daug šiaudų. Kad geriau sukovoti, tai panaudojom lėkštinį skutiką, sėkliai sudirbom. Sekantis darbas buvo sėjimas, tai su Horsch Focus sėjamąja tiesioginė. Tai matot rezultatą, šiandien dienai rapsai turi jau 5 tikruosius lapelius. Ir toliau kolega papasakos apie tolimesnius darbus, kas bus daroma. Dar trumpai pridursiu, tas paviršinis dirbimas buvo naudojamas tam, kad sumaišyti šiaudus ir išvengti pelių bei šliužų. Kadangi kai daug šiaudų žinom, kad tai yra didelis pavojus. Na, o dabar tęsiant apie rapsą, šitą konkrečiai tai buvo nupurkšta nuo pabirų prieš 4 dienas. Vakar buvo atliktas purškimas maitinimui per lapus. Žolės yra dar nepurkštos, nes laukiame tam tikros fazės, kad galėtume panaudoti atitinkamus produktus. Na, o vakar naudojame tokius produktus kaip Brazitrel Pro bei Bortrak. Santykis buvo vienas ir vienas, kadangi augalas jau turi didelį lapo plotą. Mes jau jį padengiam puikiausiai ir aišku prie šitų produktų mes mišinyje naudojame augimo reguliatorių. Tad, Raimundai, kodėl mes pasirinkome tokius produktus, kas juose yra ir ką jie padaro šitam augalui? Jara Vita Brazitrelis yra subalansuotas būtent rapsam. Savo sudėtyje jis turi visus reikalingus elementus bei kiekį tam tikrą atrinktą kaip magnį, manganą, borą, molibdeną, azotą. Kuriais augalas apsirūpinęs gali maksimaliai įsisavinti iš dirvožemio reikalingas maisto medžiagas, taigi fosforą, kalį ir azotą. Ir tuo pačiu jis taisyklingai auga ir vystosi ir kaupia sausasias medžiagas tam, kad gerai pasiruoštų žemojimui. Taip, tai paantrinsiu galbūt šiek tiek, kad šitas produktas yra rekomenduojamas todėl, kad jis yra būtent atrinktas pagal šios kultūros poreikius. Ir kad patenkintume augalo visais reikiamais elementais tuo tarpsniu, kurio jisai vystosi. Na, o dabar šita technologija ir mūsų rekomendacija yra skirta tokio tipo ankstyvesnės sėjos rapsams, bet Lietuvoje yra daug įvairių sėjos rapsų, tad yra ir mažesnių ir viso kita, tad dabar kviečiu pasižiūrėti iš vėlyvesnės sėjos rapsų ir pasiklausyti rekomendacijos, ką ten daryti kitaip, kad mes augalą temptume ir į viršų lapiją ir šaknį didintume. Tad pirmin į kitą lauką. Tai štai ir atvykome mes į rapsų lauką, kuris yra sėtas 16 dieną. Kaip matome, šitame lauke nėra niekas daryta apart sėjos, tai nei pabiros, nei žolės, niekas nepurkšta. Ir tokio tipo rapsams, kadangi jie yra vėlyvesnės sėjos ir jie neturi daug antžeminės dalies, taipogi proporcingai ir neturi požeminės dalies, tai yra šaknies, tai mes rekomenduojame tręšimą per lapus skistomis fosforo trašomis. Tad, Raimundai, gal tu papasako, kokios tos trašos ir kas juose yra ir kaip jos veikia. Mes į Lietuvą atsivežam dviejų tipų fosforinės trašas, tai Jara Vita Kombifosa ir Jara Vita Zetreli, kurie savo sudėtyje turi didelį kiekį fosforo, tai 440 gramų litre, taipogi turi kalio, yra magnis, manganas eina jų sudėti, tai visi reikalingi elementai būtent auginti šaknį, neturi azoto, tai tam, kad neskatinti auginti lapų, o būtent, kaip ir minėjom, iš šaknų sistemą visas veiksmas, kad vyktų. Ir tai vat šitie du pagrindiniai produktai. Daugelis ūkininkų nori maišyti produktus, nes važiavimas kainuoja pinigėlius, visa kita, tai apie maišymą. Yra legendas, kad su fosforu negalima maišyti nieko, tai prašau paneik šitas legendas arba patvirtink, kas kaip dėl ko.
tikrai maišyti galima, labai įvairius daryti mišinius, iš tikrųjų praktiškai ką jūs norėtumėt ir ką reikėtų dasidėti, bet mes pagrindę rekomenduojam dasidėti borą, nes augalui būtent rapsui tuo metu reikalinga yra, jeigu kartais sutampa purškimai su pabirų purškimu, galime įsidėti ir herbicidą būtent pabirom, kuris ima, ir tikrai galime daryti plačius maišymus. O tam yra mūsų dar ir programėlė, tankmiksas, kurie jūs galite puikiai pasinaudoti ir pasidaryti reikiamus mišinius su tam tikru kiekiu, visas gausit rekomendacijas ir panaudosit saugiai ir efektyviai. Puiku. Tai panaudoju šitą purškimą per lapus fosforinėmis trašomis, kurios augina augalų po žemynę dalį. Augalui pasiekus didesnį tarpsnį, tai kitaip tariant, turint didesnį paviršiaus plotą, reikės naudoti ne tik augimo reguliatorių, bet ir, kaip prieš tai kalbėjome reportaže, dėti mikroelementus, kurie padeda kaupti sausasias medžiagas ir augalui pasiruošti žiemai. Tai viskas galioja tas pats, tad tiek šiai dienai iš laukų. Na, o sekantis mūsų video bus, tikėkimės, žeminių miežių lauke, o dar sekantis kviečių laukuose. Tad iki pasimatymo ir gerų mišinių ir teisingų panaudojimų. Iki. Iki.